ačiū labai, kad visi atėjote. Spektaklis neišvengbųjų. Stengiamės pastatyti jums tokį gana informatyvų. Iš tiesų yra atvežtas tikras jos atvaizdas. Čia Radvilų galerijoje yra ir jis yra atkurtas baltarusių dailininko. Prieš keletą savaičių aš buvau Zaslavijoje, kur jos yra uošvija, giminė, ir man leido nusipaveiksluoti ir jums parodyti. Tai va šitas jos paveikslas yra ir aiškina, kad ji vis tik tai buvo labai graži ir diktavo vakarų Europai madas. Taip kad nebūkit suklaidinti, ji tikrai galėjo būti priimta į tą garbingą Vilniaus universiteto laisvų menų, sakykime, kaip dabar galbūt jau nebevadinama fakultetą, ir tikrai galėjo būti garbės nare. Tai vat mes susilietėm su Mostovska, susilietėm bendraudami ir su Lenkų Lodzės universitetu, ir kaip pasakojau, su baltarusiais, taip kad Mostovska yra dabar bendra, tikriausiai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės rašytoja ir dailininkė, ir kovotoja už lygias teises. Tai vat, labai ačiū visam kolektyvui, nes, žinokite, tikriausiai padarė mes kažką tai tokio neįmanomo.